Susipinančios laiko gijos, prasidedančios nuo prisiminimų ir paliečiančios istoriją. Miestas, užimantis ypatingą vietą mano širdyje. Jis modernus, besikeičiantis jame gyventi gerą. Jis pulsuoja jėga, užburia savo grožiu, jaukumu, tarsi motina globoja vaikus, suteikdamas pasitikėjimo savimi. Tai ne tik vieta, tai jausmas, namų jaukumas prisėdus centre ant suoliuko. Tai tarsi maža lobių skrinelė, kurią pravėrę galime rasti raktą į platų pasaulį. Šis kraštas išskirtinis ir unikalus, kadaise globojęs daugelį žymių asmenybių. Miestas, kuriame laisvai kiekvienas galime tobulėti ir siekti savo tikslų. Miestas, kurį įsimylėsite iš pirmo žvilgsnio, geriau pažinę nenorėsite iš jo išvažiuoti. Jis kupinas spalvų, gyvenimo skonio. Mažų detalių, kurios mūsų artina ir veda į priekį. Sūduvos plakanti širdis. Marijampolė. Lietuvos kultūros sostinė. 2018.